それから次の日あるやよね。7 days and 3 months less. Yes, that's the answer. Take a flower, yeah? Do, three, three, three. Yeah, do. Yeah. I get a risk estimation. Come with a person at all good. I'm not saying, hmm, it's so good, hmm. Co-pusto. Sveiki, čia kanalas Vyrai virtuvė, praėjo savaitgalis ir vėl aš su jumis. Šiandien mes gaminsime tikrą vyrišką patiekalą. Tai yra karka. Tai yra čekų ir vokiečių tradicinis patiekalas. Vokiečiai vadina jį eisben, ledo, koja, o čekai vadina vepravo kolena. Tai yra kiaulės kelias. Taip tradiciškai jie gamina jį aluje. O mes šiandien bandysime, alaus kaip ir nelabai mėgstu, bandysime eksperimentą, padarysime gyroje. Tai va, ką, pabandykim, pradėkim, ką mums reikės. Pasiemam podą, dedam mūsų karką, reikės ką, morkyčių, svogūno, turiu va tokį prietaisą, kurį mes apdeginsim mūsų, kaip pasakyti, morkytės, kad būtų. Mūsų buljonukas toksai skanesnis, kad kvapnesnis, tokį dūmelį duotų. Ir irgi viską dedame į čia. Tada paimsime tokios žalumos, aš turėjau petražolių, viską papjaustysim, taip, kad kvapą išskleistų ir viską dedam į puodą. Tada reikės česnako. Česnaką va taip pagal nelūpam. Perpjaunam per pusę, viską įdedam čia, vis tiek mums reikia, tik duotų kad aromatą, skonį. Tada čia yra lauro lapų, sudedam pipirų, pas man 5 rūšių ir gvazdikėlių. Nu ir ką, visą šitą mūsų gražumą mes užpilsime ne alum, kaip tradiciškai daro vokiečiai arba čekai, o pabandysime su gira. Aišku, čia aš irgi pirmą kartą tai darau, bet pažiūrėsim, kas gausis. Tai va, tada pilam viską čia. Supilsim. Karka šiaip jau gamina senai. Čekai gal jau viduramžiais šitą karką gamindavo. Bet ne su kiaulė, o po miškus lakstydavo ir gaudydavo šernus. Ir iš šernų kojos kepdavo šernų koją. Tai jau žinoma viduramžiais. Vokiečiai gal biškį jau vėliau tai pradėjo daryti. Bet tai yra jų vizitinės kortelės. Tai yra tradiciniai jų patiekalai. Nu ir šiandien pabandysime mes tai padaryti. Nu ir ką? Viską mes supylę, ingredientus visus ir tada dar biškį padruskinam. Nu, druskas atitinkamai, pasims tiek, kiek reikia, nei daug, nei mažai. Ir tada statom virti. Šiandien virsiu ant dujinės viryklės, nes verdasi ilgai, apie 3-2,5 valandos. Ir tada žiūrėsime, kas gaunasi.
Tai kad laukiam 2,5-3 valandos. Tai praėjo 2,5 valandos ir mūsų karka jau gatava. Tada imam lėkštę ir pabandom ją iškrauti. O, kokia gražuolė. Karšta. O, kokia gražuolė. Nu ką. O, spalvytė kokia. Tai va, paliekam ją dabar biškį atvėsti. Tad kol jinai vės, mes pabandysime pagaminti jai padažiuką. Mums reikės. Paimsim medaus. Įdėsime medučią. Nedaug. Tada biškį obuolių acto. Visai nedaug lašelį. Noriu padaryti tokį saldžiarūkštį padažą. Tada biškį garstyčių. Ir nedidelė skiltelė apelsino. Tiksliau apelsinų sulčių. Skanus apelsinas saldus. Gerai viską išmaišom. Koks padažiukas gaunasi. Ir saldus, ir aštrus. Ir rūgštokas. Gerai. Taip. Tada ruošiam orkaitę, įjungiam orkaitę. Ant 100, kaip visą laiką, 80 laipsnių. Tada mes pasiemam kepimo indą, pasiemam folijo ir išklojam indą folijo, kur keps mūsų toliau karka. Visą mes išklojam. Gerai, iškloja. Supilam raugintus kopūstus. Tada dedam mūsų karką. O, kokia gražuolė. Ir ištepam padažu. Visa skaniai, taip gražiai. Visa gražiai. Ištepam. Visa, kad įsigertų. Padažiukas saldžiarūkštis. Nu ir šitą procedūrą, kai mes ją kepsim, kepsim apie pusę valandos, kas 7 minutės šitą procedūrą kartuosim. Ištraukinėsim ir aptepinėsim. Ir dabar tada imam į 180 laipsnių įkaitintą orkaitę, ją, kaip sakoma, įdedam. Ir laukiam, kol neiškia. Praėjo pusę valandos ir traukiam mūsų karką. Mm.
Kaip kvepia? O, kokia gražuolė. Ką? Dar tada aptepam. Ai, kaip blizga. Och. Nu tikrai ledinė koja. Nu ir ką? Mūsų karka gatava. Pabandom ją paragaukim. Pabandykim ir paragaukim. Pasižiūrim. O, visa net byra. A minkštutė. Labai skani karka. Labai. Viskas jaučiasi. Ir nieko blogo, kad jinai išvirta giroje, o ne alui. Man tai dar skaniau. Tai ką, gaminkim ir iki kitų pasimatymų, iki kitos savaitės. Statykite laikus ir prenumeruokite. Ate!